Taip, labadiena, gerbėmi tarybos nariai, pradedam tarybos posėdį. Dalyvauja tarybos posėdėje 22 tarybos nariai, nedalyvauja 3. Ponas Tadeuš Romanovski komandiruotėj, ponia Kristina Marija Slavinska taip pat komandiruotėj, ponas Jaroslav Vojtechovič dėl nežinomo priežasčių. Absoliuti dauguma salėje, prašau registruokitės. Dauguma yra, galime pradėti, taip. Taip, pažiūrėkime į instrukciją, kiekvienas turite prieš save. Tai jeigu neturim prieštaravimų, tai pradedam tarybos posėdį ir balsuojame už pateiktą darbotvarkę. Pirmas klausimas dėl darbotvarkės patvirtinimo. 28 sprendimo projektai. Prašau, tvirtinam balsuojimu už pirmą klausimą. Kas už tai pliusą, kas prieš tai minusą. Dar ponas Daškevič. Taip, yra. Už 22 sprendimas priimtas. Darbotvarkė patvirtinta. Pradedam svarstyti projektus. Antras projektas per 839 dėl leidimo patalpinti mobiliojo ryšio įrangą. Kviečiu administracijos direktorių Juzef Rybak, prašau. Gerbėjim tarybos nariai, prašau su leidimą patalpinti mobiliojo ryšio įrangą ant mūsų bokšto pagal projektą. Sutartį pasirašo, o aptvarkyba dėl to, kad jį yra to bokšto eksploatuoti. Tai turime klausimų? Neturime. Kviečiu priimti sprendimą. Vyksta balsavimas. Balsavimas baigtas, sprendimas priimtas, 22 tarybos nariai prabalsavo už, vienbalsiai sprendimas, kaip ir sakiau, priimtas. Trečias sprendimas per 840 dėl patikėjimo teise valdomo valstybės turtų nurašymo. Prašau leisti nurašyti ilgalaikį materialų į turtą daugia funkcinį renginį Samsung. Likutinė vertė 0. Klausim pranešėjų. Neturime, prašau balsuoti. Vienbalsiai sprendimas priimtas, ačiū tarybos nariams. Ketvirtas dėl materialiaus ilgalaikio ir trumpalaikio turto perėmą Šalčių Girionų savivaldybės nusavybėm ir jau perdėm valdyti, naudoti, disponuoti, patikėjimą teisę. Šiandien turėsim porą sprendimų priimti dėl mokyklų aprūpinimo aktyvę į interaktyvę įrangą skirtą moksleivių galimam mokymui, nuotoliniu būdu arba hybridiniam mokymui. Ir vieną iš tų sprendimų dabar siūlom priimti. Čia yra sutikimas perimti iš Nacionalinės šventimo agentūros turtą pagal priedus. Balsuojame. Vienbalsiai sprendimas priimtas. Penktas sprendimo projektas pagal mūsų darbotvarkė dėl Šalčių rajono savivaldybės tarybos 20 metų lapkričio 17 dienos sprendimo numeris T491 dėl
Viešame aukcione parduodama Šalčių rajono savivaldybės nekilnojamojo turto ir kitų nekilnojamojų daiktų sąrašo patvirtinimo pakeitimo. Prašau jūsų pakeisti viešame aukcione parduodamo savivaldybės nekilnojamojo turto ir kitų nekilnojamojų daiktų sąrašą, vieną objektą pridedant ir kelis ten objektus išbraukiant dėl to, kad jau yra parduoti. Prašau klausimą. Neturime, prašau balsuoti. Vienbalsiai sprendimas priimtas. Šeštas. Dėl savivaldybės turto perdavimo valdyti, naudoti ir disponuoti patikėjimo teise biudžetinėms įstaigoms. Prašau leisti perduoti biudžetinėms įstaigoms turtą pagal priedą. Prašau klausimų. Norinčių pasisakyti nėra. Kviečiu balsuoti. Dvidešimt du tarybos nariai prabalsavo, vienbalsiai sprendimas priimtas, septintas projektas dėl materialaus ilgalaikio ir trumpalaikio turto perėjimo savivaldybės nuosavybėm ir jo perdavimą valdyti, naudoti ir disponuoti jo patikėjimo teise. Taip, prašau leidimo dar kartą perimti turtą iš nacionalinės švietimo agentūros skirtą mūsų mokyklom. Prašau balsuoti. Taip pat vienbalsiai, ačiū tarybos nariams, sprendimas priimtas. Taip, sekantis sprendimo projektas. Dėl negyvenamųjų patalpų perdavimo pagal panaudos sutartį asociacijai. Taip, Baltarusių kultūros centras Ranice vykdo savo veiklą pastate prieš mūsų pastatą, kultūros centro pastate, ir prašo perduoti asociacijai vykdyti jų veiklai tas patalpas dar 5 metams. Prašau klausimą. Neturime. Kviečiu balsuoti. Dvidešimt du už. Sprendimas priimtas. Devintas projektas dėl leidimo atlikti remonto darbus. Leisti mūsų nuomininkai Valentinai Puškevič atlikti savo būtą, kur jį gyvena, remontą. Kviečiu balsuoti. Vienbalsiai sprendimas priimtas. Dešimtas. Dėl Šalčių rajono savivaldybės nuosavybės teisė priklausančių valdyti, naudoti ir disponavimo jo ataskaitos patvirtinimo. Teikiama yra tarybai patvirtinimui Šalčių rajono savivaldybės turto valdymo, naudojimo, disponavimo 20 metų ataskaita. Skaičiai yra parengti, suderinti, patikrinti. Prašau klausimų. Didelė ataskaita. Norinčių pasisakyti. Nematau. Taip, yra kvietimas balsuoti, prašau. Vyksta balsavimas. Vienbalsiai sprendimas priimtas. Vienuoliktas projektas dėl savivaldybės turto perdavimo pagal panaudos sutartį. Prašau leidimo perduoti mūsų viešą įstaigą į mūsų biudžetinėm įstaigom turtą pagal sąrašą, išvardintą turtą. Klausimų nėra. Prašau priimti sprendimą. Vyksta balsavimas. Dvidešimt du už, vienbalsiai sprendimas priimtas. Taip, dabar sekantis projektas dėl kompiuterinės įrangos perėmimo savivaldybės nuosavybėm ir jos perdavimo valdyti, naudoti ir disponuoti patikėjimo teise. Čia dar vienas blokas turto, kurį mes perėmėm iš nacionalinės švietimo agentūros, o skirtumas yra tas,
kad nacionalinė švietimo agentūra įsigyja tą turtą iš įvairių finansavimo šaltinių. O šiuo atveju iš projekto, kuris taip ir vadinasi, ten mokyklų aprūpinimas, gamtos ir technologijų mokslo priemonės. Dėl to yra atskiri sprendimai dėl atskirųjų finansavimo šaltinių. Tai turtas pagal sąrašą. Taip, klausim pranešėjų. Neturime. Prašau, priimkime sprendimą. Vyksta balsavimas. Ačiū. Sprendimas vienbalsiai priimtas. Ačiū direktoriui. Kviečiu direktoriaus pavaduotoją. Sprendimas 879 pagal registraciją dėl lėšų skirimo iš religinių bendrijų rėmimo programos. Labą dieną, gerbiami tarybos nariai. Savivaldybė yra gavusi trijų religinių bendrijų prašymus. Šalčininkų cerkvės, Pabarės parapijos ir Tetėnų bendruomenės dėl lėšų skirimo tam tikriam darbam. Šalčininkų cerkvė prašo nuogrindos šiltinimui ir kanalizacijai rengti. Pabarės parapija prašo nuogrindai įrengti ir takams įrengti. Ir Tetėnų bendruomenė prašo koplyčios stogo remonto darbams. Komisija išnagrinėjo pateiktus prašymus ir siūlo skirti atitinkamai 2, 5 ir 2 tūkstančius šioms tradicinėms religinėms bendrijoms. Prašau skirti minėtas lėšas. Taip, prašau, kokių klausimų turite pranešėjai? Taip, nėra klausimų, yra pasiūlymas, tai prašau, balsuojame. Vyksta balsavimas. Vienbalsiai sprendimas priimtas 14. Dabar projektas dėl 2021 metų balandžio 8 dienos projekto įgyvendinimo sutarties su UAB Vilniaus vandenį susitarimo numeris 1. Gerbiami tarybos nariai, balandžio mėnesį buvo priimtas tarybos sprendimas pasirašyti bendradarbiavimo sutartį su UAB Vilniaus vandenis dėl finansavimo projektų, vandentikio ir nuotekų tinklų projektų tasos Šalčinkuose ir Eišiškėse. Ir šiuo sprendimu reikia pakeisti datas, pakeisti piniginio įnašo įnešimo datą iki rugsėjo 15 vietoj balandžio 30 ir taip pat koreguojamos sumos pagal akcijų skaičių. Redakcinės sumos pakoreguotas pagal akcijų skaičių daugiant iš akcijų vertės. Prašau pritarti minėtos bendradarbiavimo sutarties pakeitimo projektui. Taip, ačiū, prašau, turime klausimų. Direktoriaus pavaduotojai neturime. Kviečiu priimti sprendimą, vyksta balsavimas. Taip, dar ne visi prabalsavo, taip, ačiū. Vienbalsiai sprendimas priimtas, 15 projektas dėl piniginio įnašo didinant UAB Vilniaus vandenis įstatinį kapitalą. Šiuo sprendimu siūlome Vilniaus vandenims priimti visuotinio akcininkų susirinkimo sprendimą, išleisti paprastasias vardinės akcijas ir leisti jas išpirkti vien tik Šalčininkų savivaldybei. Tai yra akcijų dalis ir jų vertė tokia, kiek reikia pagal ankstesnio sprendimo metu priimtą bendradarbiavimo sutartį, kaip savivaldybės įnašas jau minėtiems projektams įgyvendinti. Taip, balsuojame. Taip, ačiū tarybos nariams. Ačiū. Sprendimas vienbalsiai priimtas. Ačiū pranešėjai. Vėl kviečiu direktorių. Dėl trumpalaikio materialiojo turto perėmimo savivaldybės nuosavybėn. Prašau jūsų leidimo perimti elektroninius žodynus iš Nacionalinės mokėjimo agentūros. Taip, balsuojame. Vienbalsiai sprendimas priimtas. Dabar projektas
kurio pavadinimas toks dėl savivaldybės būto pardavimo. Savivaldybės būtų nuomininkė Katažina Duchnievič kreipėsi į savivaldybę su prašymu parduoti jai nuomojamą būtą Jašiūnų miestelėje Saulėtojų gatvė 27-1. Būtas buvo įvertintas nepriklausomų vertintojų, siūloma jį parduoti nuomininkai už 26 500 litų. Tai prašau klausimų. Neturime, balsuojame. Nusišalino viena nuo balsavimo, 21 už. Sprendimas priimtas, ponė Duchnievič, nusišalino. Taip, dabar 19. Kviečiu ponė Ileną Ulianovič. Taip, sprendimas dėl Šalčių rajono savivaldybės 20 metų biudžeto pajamų ir išlaidų vykdymo ataskaitos rinkinio patvirtinimo. Gerbiami tarybos nariai, prašau pritarti projektui. Keičiam pagrindinę mūsų sprendimą dėl biudžeto patvirtinimo, kuris buvo patvirtintas vasario mėnesį. Tai mes patvirtinom biudžetą 37 692 500. Ryšim su to, kad dabar pakeistas finansinių rodiklių įstatymas ir didėja gyventojų pajamų mokestis, mum didina planą, pajamų planą. Tai mūsų biudžetas dabar pagrindė sudarys 39 173 500. Turėjom ryšim su to, kad buvo teisės aktų pakeitimai dėl optimizavimo programos, dėl socialinių darbuotojų darbo užmokesčių padidinimo, dėl skiepų skirtą sumą ir turėjom daug prašymų mūsų biudžetinių įstaigų dėl biudžeto pakeitimo. Tai dėl to keičiasi biudžetas kartu su priedais. Prašau pritarti projektui. Dar kartą pakartoju, todėl kad ne šitą perskaičiau. 18. Dėl Šalčių rajono savivaldybės tarybos 21 metų vasario 18 dienos sprendimo numeris 540 dėl Šalčių rajono savivaldybės 21 metų biudžeto patvirtinimo dalinio pakeitimo. Šitas projektas, prašau klausimų vedėjai, kas nori pasisakyti dėl biudžeto pakeitimo. Nėra norinčių, galime balsuoti. Galime, taip, prašau, balsuojame, vyksta balsavimas. Taip, prašau, kviečiu tarybos nariai balsuoti. Ačiū, sprendimas priimtas. Dabar 19. Dėl Šalčių rajono savivaldybės 20 metų biudžeto pajamų ir išlaidų vykdymo ataskaitos rinkinio patvirtinimo. Gerbiami tarybos nariai, prašau pritarti projektui ir patvirtinti pajamų planą 45 348 085 eurai ir išlaidų planą 43 643 074 eurai. Aiškinamajame rašte yra išvardinta, kiek buvo surinkta mokesčių, kaip buvo vykdomas mokesčių planai, kaip buvo vykdomas išlaidų planas, kiek mes turim kreditorinių įsiskolimo, kiek mes turim paskolų, kiek buvo lėšų gražinta biudžetui, visa pilna informacija. Tai prašau, idėjai, kas turi klausimų? Nėra. Kas nori pasisakyti? Taip pat nėra. Balsuojame. Vienbalsiai sprendimas priimtas. Sekantis projektas dėl Šalčių rajono savivaldybės 20 metų gruodžio 31 dienos pasibaigusių metų konsoliduotųjų finansinių ataskaitų rinkinio patvirtinimo. Gerbiami tarybos nariai, prašau pritarti projektui ir patvirtinti 20 metų gruodžio 31 dienai pasibaigusių metų konsoliduotų finansinių ataskaitų rinkinį. Čia konsoliduota ataskaita susideda iš 54 viešojo
sektorių subjektų, tai yra 10 biudžetinių įstaigų, 34 švietimo įstaigos, 3 viešosios įstaigos ir 7 uždarosios akcinės bendrovės. Prie to mes tvirtinam yra pridėta finansinės būklės ataskaita bendra, veiklos rezultato ataskaita, grynojo turto pokyčio ataskaita, pinigų srautų ataskaita ir bendras aiškinamasis raštas. Prašau pritarti projektui. Taip, ponia Alicija Šarbaitė, paklaus norite? Atsiprašau, gerbiamas narys, dabar laikas klausimams, prašau. Noriu pasiklausti, čia prie jūsų to klausimo yra tokia auditoriaus išvada 21 metų Liepos 12 dienos. Ir ten taip gražiai nurodyta, kad atkreipėme dėmesį, kad Šalčininkų rajono savivaldybės įsiskolinimas 21 metų sausio 1 dienai neatitiko Lietuvos Respublikos 20 metų valstybės biudžeto ir savivaldybių biudžeto finansinių rodiklių patvirtinimo įstatymo 12 straipsnio 1 dalies nuostatų. Nes buvo didesnis nei 20 metų sausio 1 dienos įsiskolinimas. Nu ir čia yra tas ataskaitas. Gal galit paaiškinti, kaip taip atsitiko? Taip, bet reikia tada priminti, kad rugsėjo mėnesį 20 metų buvo dėl finansinės situacijos buvo paimta paskola, jeigu atsiminat, iš finansų ministerija 2 219 000 ir iš tikrųjų iki metų pabaigos buvo biudžeto nevykdymas, ryšim su to būtent pirmiausia, dėl ko padidėjo kreditorinis įsiskolimas, tai yra dėl trumpalaikės paskolos, tai yra skolos limitas didėja. Ir ryšim su ko dar buvo kreditorinis įsiskolimo didėjimas, ryšim su to, kad sąskaitos faktūros už gruodžio mėnesį mes gavom sausio mėnesį ir mes iki gruodžio 31 dienos negalėjom apmokėti. Viskas? Taip. Čia dar vienas toks prie tos ataskaitos, tai yra toks priedas, tai irgi yra kontrolės ir audito tarnybos auditoriaus ataskaita. Ir čia turbūt nelabai jums, ponė Elena, bet labiau direktoriui klausimas. Toje ataskaitoje yra konstatuota aibė tokių pažeidimų. Čia tiesiog cituot, tai jeigu Šalčininkų rajono savivaldybės administracijos apskaitos skyrius pažeidė biudžeto sandros įstatymą, paskui pažeidė buhalterinės apskaitos įstatymo reikalavimus, nekontroliavo patirtų išlaidų pagal seniūnijas, kas čia dar neužpajamavo didelių sumų pinigų, tai man toks klausimas, aišku, mes pataisysim, ištaisysim, bet ar bus imtasi kažkokių priemonių, kad ateityje šitų pažeidimų, ypač įstatymų pažeidimų, nebūtų? Mes negalėsim išvengti. Visos organizacijos iš praeitų vartų ir dabartinių yra vykdomos. Aišku, tam tikrų pažeidimų galima išvengti. O kur, pavyzdžiui, ir dėl nežinojimo kaltų buhalterių, tam tikrų, pavyzdžiui, aš kaip dabar pavyzdžiui sakau, buvo užsakymas dėl paminklų reiškiasi. Pastatėm, knygai atėjo paskutinę dieną jau gruodį, iškart buvo pervesti rangovai, jie nebuvo sulaikyti, bet per biudžetą jau nebuvo net techninių galimybių praeiti, dėl to, kad jau pinigų buvo sukaišti. Piktnaudžiavimo jokio nėra, galim paklausti kontrolierį, o tam tikro techninių dalykų yra, kurias, aišku, reikia dirbti. Tai iki kada rekomendacijas įgyvendinsi? Tai rekomendacijos yra planas yra, pagal tą planą yra vykdomas, jau į dabar jis yra vykdomas. Kur ten yra PVM'as, pavyzdžiui, ne PVM'as, aišku, ten yra tam techninės vardumų, kad gal buhalteriai nežinojo. Buvo PVM mokėtojai, praradom tas sąskaitą PVM mokėtojai, ten vyko dar, jie buvo taip apskaitoje, visi pinigai buvo apskaitoje, jie buvo apskaityti, bet tiesiog ne visada buvo tas judėjimas per biudžetą. Ir dėl tarybos tada jau, kai buvo ta pavyzdė, buvo 2000 žmonių paminklo žinios, iškilti pinigai ir tiesiog laikų nepravesti per biudžetą. Tai teisysit tą situaciją, susikirdėjau įsiskolinimu, ten buvo tam tikro problemų, kada liko ir faktūrės į fondą, jūs atgaliavo tiesiog geriau negu galima buvo sumokėti. Pinigai buvo, viskas buvo, faktūra, viena kita, bet taip yra tik apsūkdančio, atgaliavo geriau, ir čia yra rangovų patikinė laikų. Teisytinų dalykų yra. Yra darbo, yra organizavimo, ir manau, kad kontrolėjame.
Ir dar vienas paskutinis klausimas, čia turbūt jums, ponė Elena, norėjote toj pačioj ataskaitoj, kad 20 metais nepanaudotų dotacijų mes turėjom 161 tūkstantį, kur gražinom valstybės biudžetą. Mes jų nepanaudojom, nes įstatymas mums neleido, ar tiesiog nesugebėjom panaudoti? Mes nepanaudojom ryšim su to, kad jeigu yra specialiai tikslinė dotacija, mes turim naudoti specialiai tikslinę dotaciją pagal patikrintas metodikas, pagal patvirtintus įstatymus. Jeigu mes neturim kreditorinį įsiskolimo ir nepanaudojom tų lėšų, mes turim gražinti atitinkamą ministeriją. Tai būtent dėl to, būtent didžiausia suma tai yra socialinių išmokų. Mes pernai gavom specialiai tikslinę dotaciją socialinių išmokom ir tai buvo didesnė suma negu buvo poreikis. Be to, nemokamas maitinimas. Nemokamą maitinimą panaudojom tiek, kiek buvo sąskaitų faktūrų, kiekvieną biudžetinį įstaigą gavo apmokėjimo už nemokamą maitinimą, be to socialinėm paslaugom. Socialinėm paslaugom mūsų socialinės įstaigos gavo už gruodį mėnesį visą apmokėjimą, tiesiog liko pinigai ir dėl to gražino. Ačiū. Taip, ačiū už klausimus, ačiū už atsakymus, prašau dar norinčių. Nėra, galime balsuoti. Prašau, balsuojame. Tai vyksta balsavimas, vienbalsiai sprendimas priimtas, sekantis projektas dėl Šalčkrėnų savivaldybės 20 metų strateginio veiklos plano vykdymo ataskaitos patvirtinimo. Gerbiami tarybos nariai, prašau pritarti ir patvirtinti 20 metų strateginio veiklos plano vykdymo ataskaitą. Tai yra tiesiog programinis biudžetas, tai tas pats biudžetas tik tai pagal programas. Tai turim 11 programų, aiškinamajame rašte yra išvardinta, kiek pagal kiekvieną programą buvo panaudota lėšų ir kiek tai yra procentais. Taigi prašau pritarti. Taip, balsuojame. Vienbalsiai sprendimas priimtas, ačiū tarybos nariams, 22/852 dėl pavadinimo suteikimo Šalčkrėnų Eišiškių seniūnijos Karklinių kaimo gatvė. Taip, ačiū vedėjai ir kviečiu vedėją Romualdą Monkevičių. Gerbiami merai, gerbiami tarybos nariai, prašau pritarti projekto sprendimui ir suteikti Šalčininkų rajono Eišiškių seniūnijos Karklinio kaimo gatvė ilgoji pavadinimą. Schema yra pridedama. Tai klausimų neturime. Prašau priimti sprendimą. Vyksta balsavimas. Sprendimas priimtas vienbalsiai 23 dieną. Ačiū vedėjai. Ponia Regina Markevič, švietimo ir sporto skyriaus vedėja. 23 sprendimo projektas dėl 21-22 mokslo metų prieš mokyklinio ūkdymo organizavimo modelių savivaldybės ūkdymo įstaigose patvirtinimo. Viskas, aišku. Atsiprašau labai. Modelį, kaip mes organizuosim mūsų priešmokyklinį ūkdymą mūsų įstaigose. Taigi, pirmas modelis, pirmo modelio nėra, ten 4 valandos, mes tokio neturim. Antras modelis, tai yra, kur yra vaikai tik priešmokyklinukai, tai tie, kurie kitai met eis į pirmą klasę. Ir čia šitas modelis organizuojamas arba 10 valandų, arba 7-12, kaip ugdymo įstaigos prašė. Ir trečias modelis, toks dažniausiai naudojamas mūsų įstaigose, tai yra mišrus, kur yra vaikai ir priešmokyklinio amžiaus, ir jaunesni. Ir palyginus su pernai metų prašymu mokyklų, 10 valandų šiemet prašo Pabarės pagrindinė mokykla, nes tėvai dirba Vilniuje ir jie nespėja paimti vaikų nuo 3 valandų, nuo 3 valandos. O taip viskas, kaip ir buvo pernai. Tai prašau pritarti projektui ir patvirtinti jį. Klausimų. Nėra, balsuojame.
Vienbalsiai sprendimas priimtas. 24. Dėl Šačkrano savivaldybės tarybos 19 metų rugsėjo 27 dienos sprendimo numeris T180. Dėl Šačkrano savivaldybės švietimo įstaigų didžiausio leistinio pareigybių skaičiaus nustatymo dalinio pakeitimo. Gerbiami tarybos nariai, šitas sprendimas nuolat keičiamas, kadangi atsirado vis poreikis naujiems etatams. Taip ir šį kartą. Taigi, lopšelis darželis Žiburėlis pridedamas vienas etatas mokytojo padėjėjo sunkiai sergančiam vaikui. Lopšelis darželis Žiburėlis antras punktas pridedamas 0,67 etatų lietuvių kalbos mokėjimui tautinių mažumų grupėse. Toliau Baltosios Vokės lopšelis darželis 0,25 etato irgi lietuvių kalbos mokymui. Ješiūnų Žilvytis 0,31 etato lietuvių kalbos mokymui. Zavišonių lopšelis darželis 0,25 etato lietuvių kalbos mokymui. Darželis Pasaka Šalčininkų 0,7 etato lietuvių kalbos mokymui. Septintas punktas Šalčininkų Sniadeckio gimnazija pridedami trys mokytojų padėjėjo etatai prieš mokyklinių ugdymo grupėms. Toliau Šalčininkų Pabarės pagrindinė mokykla 0,5 etato mokytojo padėjėjo būtent darbui su prieš mokyklinių ugdymo grupė. Šalčininkų Butrimonių Jančiūnų universalusis centras 9 punktas, čia yra pedagoginiai etatai, kurie perėjo iš Butrimonių lopšelio darželio į prisijungimo metu į tą bendrą įstaigą sukuriant, o 10 punktas tai yra etatai techniniai, kurie irgi iš Butrimonių perėjo į bendrą įstaigą. Nu ir 11-12 punktas, tai atitinkamai išbrauktos eilutės Butrimonių lopšelio darželio šitame projekte. Taip, ačiū prinešėjai, prašau. Kas nori pasisakyti? Nėra norinčių, kviečiu balsuoti. Tai vyksta balsavimas, balsuojame tarybos nariai. 22, vienbalsiai sprendimas priimtas, ačiū tarybos nariams. Dar vienas sprendimo projektas, dėl Šačkrono savivaldybės mokinių skaičiaus, kiekvienos klasės raute, klasių skaičiaus, kiekvienos klasės raute mokinių ugdomų pagal prieš mokyklinio ugdymo programą skaičiaus ir prieš mokyklinio ugdymo grupių skaičiaus. 21-22 mokslo metais patikslinimo. Gerbiami tarybos nariai, prašau pritarti pateiktam projektui. Mes kovo mėnesį nustatėm etatų skaičių ir vaikų skaičių grupėse ir klasėse. Dabar vykdam patikslinimą. Tai palyginu su to, ką mes nustatėm kovo mėnesį, tai komplektų skaičius sumažėjo vienu ir mes nustatėm 224, dabar turim 223. Čia Eišiškių gimnazija sujungė penktas klases ir laukiam 3001 vaiko, dabar turim prašymus 3003 vaikams. Taigi turėsim plus 2 mokinius ir minus 1 komplektą, kai buvo nustatyta pirmuose 12 klasėse. Dabar prieš mokyklinėse ugdymo grupėse mes turim plus 14 vaikų ir irgi minus 1 grupė palyginus su kovo mėnesio ir ta grupė nebus grupės Tabariškėse, o vaikai bus vežimi į Turgelius. Tokie pakeitimai palyginus su kovo mėnesio įstatymu, sprendimu. Kas iš tarybos nori paklausti arba pasisakyti? Nėra norinčių. Prašau, balsuojame ir priimkime sprendimą. Tai projektas patvirtintas, sprendimas vienbalsiai priimtas. Ačiū labai. Ačiū vedėjai. Gerų mokslo metų linkime jums ir visom mokyklom. Taip, dabar sekantis sprendimo projektas dėl Šačkrono savivaldybės
infrastruktūros plėtros rėmimo programos komisijos darbo reglamento ir komisijos sudėties patvirtinimo skyriaus vedėja Vislava Rutkovska. Gerbiami tarybos nariai, prašau patvirtinti Šačių krajono savivaldybės infrastruktūros plėtros rėmimo programos komisijos darbo reglamentas. Reglamentas yra pridedamas, bei patvirtinti Šačių krajono savivaldybės infrastruktūros plėtros rėmimo programos komisijos sudėtį. Prašau pritarti projektui. Taip, klausimų. Balsuojame. Taip, dar ne visi prabalsavo, prašau. Ačiū. Ačiū. Sprendimas priimtas. Dabar 27. Dešačių krajono savivaldybės infrastruktūros plėtros organizatoriaus veiklos aprašo patvirtinimą. Gerbiami tarybos nariai, prašau patvirtinti Šačių krajono savivaldybės infrastruktūros plėtros organizatoriaus veiklos aprašą. Aprašas yra pridedamas. Galime balsuoti? Balsuojame. Vienbalsiai sprendimas priimtas ir paskutinis mūsų sprendimo projektas dėl leidimo įsigyti žemės sklypus. Gerbiami tarybos nariai, prašau leisti savivaldybės nuosavybę įsigyti privačius žemės sklypus, esančius Akmeninės kaime, esamų kapinių teritorijai plėsti. Įgalioti savivaldybės administracijos direktorių atlikti visus veiksmus susijusius su nekilnojamo turto įsigijimu. Prašau pritarti projektui. Prašau balsuoti. Vienbalsiai sprendimas priimtas. Ačiū tarybos nariams. Ačiū. Darbotvarkė įveikta. Sprendimai priimti. Visi vienbalsiai beveik. Visiems ačiū. Dabar, jeigu kas turi kažkokių klausimų apart darbotvarkės, tai prašau klausti. Laikas tarybos narių klausimams, nors darbo atvarkiai nebuvo. Neturime. Tai ačiū už dalyvavimą ir linkiu gero savaitgalio. Ačiū.